Nes aš esu Girdas Doblys, aš esu koalicijos galiu gyventi advokacijos vadovas ir šiandien aš moderuosiu pokalbį su aktorium Giedrium Savicku ir policijos tyrėju Marek Jegoru. Tai tema yra susijusi su tom, kad Seime yra pateiktas įstatymo projektas dekriminalizacijos dėl mažo kiekio narkotikų turėjimo su savo reikmėm be tikslo platinti. Na ir šita mūsų podcastų serija arba ciklas yra skirta tam, kad išsiaiškinti įvairias aplinkybės dėl narkotikų vartotojų, statistikos, įvairiausių dalykų, kas susijęs su narkotikų vartojimu ir ateinančio to įstatymo projekto svarstymu Seime dėl dekriminalizacijos. Kadangi tema yra labai plati, tai problematika yra labai plati, tai mes nusprendėm padaryti keletą podcastų įvairiom temom skirtingom. Na, o šį vakarą mes kalbamės apie narkotikų vartotojo portretą. Iš karto noriu sutarti dėl sąvokų ir su Mareku ir su Giedrium, kad sąvoka narkomanas, ar ne, yra tokia labai kvestionuotina, nes yra narkotikų vartotojas, o kai narkotikų vartotojas patampa jau priklausomu, tai jis yra priklausomas nuo narkotikų. Ir priklausomybę nustato tik tai gydytojas psichiatras, o ne visuomenės nuomonė, ką mes dažnai labai girdim žiniasklaidoje apie tai, kad va, narkomanai. Tai pradžiai pateiksiu statistiką. 2017 metų sausio 1 dieną Lietuvoje įsigaliojo baudžiamoji atsakomybė už narkotikų turėjimą savo reikmėm be tikslo platinti. Anksčiau tai buvo administracijų nusižengimų kodekse. Ir nuo 17 metų sausio 1 dienos Lietuvoje mes jau turim apie 9000 baudžiamųjų bylų būtent dėl šito straipsnio, dėl šito nusižengimo. Nu, tai praktiškai 9000 tai yra Anykščių miestas arba Prienai, tai skaičius pakankamai toks, na, sakyčiau, įspūdingas. Tai šį vakarą pabandysim išsiaiškinti, kaip atrodo tas narkotikų vartotojas, koks jo išsilavinimas, kokia užimtumas, koks amžius, pomėgiai, kokiose mūsų gyvenimo srityse tokių vartotojų yra daugiau, kur mažiau. Vienu žodžiu, labai daug klausimų. Tai pirmas klausimas būtų abiem ir Marek, ir Giedriui. Kaip jums šitas skaičius, 9000 arba vat, Anykščiuose esat buvę pastaruoju metu? Įsivaizduokit, atvažiuoja Anykščius ir ten visi turi baudžiaką. Kokia emocija? Nevažiuok į Anykščius. Nu, čia puntuko dydžio skaičius, žinai kaip, Anykščių yra. Didelis skaičius, aišku, didelis. Kodėl? Nu, visada koks bet būtų skaičius, tai yra vis tiek didelis, man atrodo. Marek? Na, 9000, manau, kad yra gan didelis skaičius, ypač vertinant, kad mūsų šalis yra gana maža. Tai aš tikrai manau, kad tai yra gana didelis vartojančios manau kiekis. Gerai, tai aš norėčiau kreiptis į Marek, kadangi tu susiduri su tais žmonėmis, narkotikų vartotojais, kurie patenka į policijos akiratį ir po to gauna dažniausių atvejų baudžiamąjį sprendimą arba baudžiamąjį nuosprendį. Kaip jie atrodo? Kokia tavo patirtis? Na, patirtis gana įvairi. Sakykime, aš tai galbūt paskirstyčiau to žmonės į keletą grupų, tai būtų tie, sakykime, nuo 15 iki 20 metų asmenys, tai yra, kurie vartoja sintetinius narkotikus, ten ratus vadinamus, visą kitą, tada nuo 20 iki kokių 30 galbūt asmenys, kurie yra, nu, irgi tokie, kurie klubiniai labiau atvisi tas. Ir trečia jau tos vyresnius paskirščiau, kur, nu, kartais parūko, na, kaip Giedriaus amžiaus, tokie kaip tavo amžiaus, maždaug retkarčiai parūko tą žolę, dar kažką, nu, galvo taip paskirščiau. Ir šiaip požymiai pagrindiniai, tai ir zlumas, nuotaikų kaita, ypač pas jaunesnius, kurie dažniau tai daro, na, kažkaip taip. Tai paveikslas į tas, nu, toks pirminis, ne, empirinis yra labai įvairus, taip? Jo, dar aš manau, va, tos, jeigu apie žolininkus kalbant, tai kažkiek gal užsienio filmai įtakojo apie tai, kad tie dredai vadinami, rūbai 5 dydžiais didesni, tokie va, tie lėti, atsipalaidavę, nu, kažkaip va tai va. Giedriau, kaip tau atrodo, kaip atrodo va, toks statistinis narkotikų vartotojo portretas, kaip atrodo tas žmogus, moteris, vyras?
Bet čia mes kalbam lengvųjų narkotikų ar kokio, ar šiaip? Jo, mes nešnekam čia apie heroino vartotojus. Mes nekam apie tos, kurie, na, žolė, LSD, grybai, kokainas, taip sakykim. Ir mes nekalbam apie tos, kurie nu, vieną kartą per metus pavartojo ar ne, ir sustojo. Mes kalbam apie tos, kurie na, dažniau vartoja. Tai jau, aš matau, gal mano aplinka yra tokia gal skirtinga negu Mario patin, kuris jis dirba, todėl mano aplinko vis tiek žmonės sukasi daugiau tie vyresnio amžiaus iš tikro ir gal tokie su aukštuoju išsilavinimu, galiu pasakyti. Ir gana žmonės pasiekia savo gyvenime, savo kažkokiose sritise, kultūrinėse ar meninėse sritise. Yra kažko pasiekia. Ir... Tai, bet čia yra tokie, nu, kur vartoja, nu, ne tai, kad ten kiekvieną dieną jie nėra kažkokio ten labai dažni, bet taip jie pavartoja. Aišku, aš sutinku ir su Mariku, kad tas jaunystėj prisiminus, tai tas dredai, visi tas, nu, ta tokia subkultūrų alternatyvios tos kultūros, taip, taip, gal taip priduoda ir man atrodo, kad šiaip, nu, tu jau matant, tau atrodo, kad tas, kuris groja būgneliu ir turi didelius dredus, jisai jau toks ir rūko žolė, nu, kaip sako, yra toksai stereotipas gal jau sukurtas, bet mano aplinkoj aš turiu tokių žmonių, tai yra gal teatro darbuotojai daugiau, bet jie nevartoja net daugumą iš jų net alkoholio. Tai kartais, čia yra labai lengva, kartais man atrodo suklysti, kad tu galvoji, kad, nu, aš pats irgi tai turiu, man atrodo, viduje, kad kartais sakai, žolininkas iš karto, nu, tokia etiketė užlipdai. O kartais būna žmogus, kur tu sakai, tai net atrodo, kad jisai geria vakarė tik tai šiltą pieną, bet pasirodo, ne, jisai taip, ir gana dažnai jis visą laiką turi prie savęs. Tu čia kalbėjai apie teatro žmonės. Apie teatro, apie muzikantus, apie rašytojus, bet taip, daugiau meninės pakraipos. Ar galima sakyti, kad mes kartais stigmatizuojam tos narkotikų vartotojus? Vat Marekas sako, žinai, dredai, tokie suirzė šiek tiek. Nu, Marek, ar tai nėra taip, kad kartais sulaikai žmogų su mažu kiekiu savo reikmėm? Ir nebūna taip, kad kartais norėtųsi paleisti jį, nes nepanašus į tą žmogų, kuris daro kokią tai žalą sau ir visuomeniai. Aš suprantu, Marek, tu laikaisi įstatymų, viskas tvarkoji. Tašmena, tu, jeigu radai, tu turi sulaikyti pagal įstatymą. Bet taip, nu... Sakykime, jeigu taip šnekant iš žmogiškos pusės, aišku, sakykime, sulaikai aš negaliu, sakykime, paleisti, va, tai, nu, eik. Ten pacientą narkotikus kažkur jau sakyš, ten kadovagam galbūt padavanoti, kad būt treniruotus ir paleisti. Taip negaliu, bet iš principo buvo įvairių atvejų, iš tikrųjų yra tikrai keli atvejai, kai nu, tiesiog žinai, kad žmogus gali savo kažkiek apsigadinti savo reputaciją, tai pavadinkim tą teisinę, tai jos visuomenė, sakykime, padėti dėl to teistumo. Bet nu, žmogus pasirenkasi, jis iš principo žino, kas grėsia ir jis pats eina ir sutinka su tą riziką ir kas gali būti dėl to. Nu jo. Man, esu girdėjęs, kaip Giedrius sako, kad nu, kas žmonėje žmogų varo į priekį, tai yra smalsumas ir malonumas. Tai, kaip? Dar tingumas. Kas? Tingumas. Ai, tingumas. Tingumas, tai. Aš irgi sutinku, tikrai. Tikrai. Čia Giedrius, tu šiaip tinginys, ane? Taip, labai smalsus tinginys. Labai smalsus ir... Du skirtingi dalykai, bet... Smalsus tinginys. Nes nu, tinginystė pagimdo, man atrodo, labai, labai daug gražių dalykų pasaulyje gyvenime, nes mes sugalvojam, sukūrėm kažką, tai man atrodo, tingėdami. Jo, tai grįžtant prie vartotojo portreto, ar ne, tai tas smalsumas ir malonumų ieškojimas yra, na, nuo amžiams žinų, kai žmogus atsirado, tai ir vyksta. Tai, vat, mano klausimas būtų toks, reiškia, na, ne kiekvienas, kuris jau yra įnikęs į ten narkotikų vartojimą, yra jau potencialus, iškia, koks tai
na, nežinau, žalos nešėjas visuomeniai. Tai kaip reikėtų visgi bandyti atskirti, kur žmogus vartoja nu, nelegalias medžiagas ar ne, iš smalsumo, ieškodamas malonumo ir ne visada žinodamas, kad visgi tai yra rizikinga, nes šiaip jau mūsų organizacijos pozicija yra, kad bet koks psichoaktyvių medžiagų vartojimas yra rizikingas. Tai kaip visgi, man atrodo, kad ta kriminalizacija nuo 17 metų visgi visus po vienu kurpalium pakišo ir nėra jokios diferenciacijos. Kaip, Marek, galvoju, ir tada Gedriau irgi tą patį klausimą. Na, ar po vieno pakeišo, nežinau, aš daug grįžčiau abejoti, aš kaip ir sakau, kiekvienas žmogus pats žino, kas jam grėsia ir pats renkasi. Nu, mūsų valstybė taip nustatė, sakykime, jinai galvoja, kad, galbūt įstatymo leidėjas galvoja, kad priimdamas kriminalizavimą būtent narkotikų, kad galbūt tai kažkiek sumažinsim, bet ar tai pavyko, nu, kažkiek, manau, gal pavyko. Nu, duomenys to nerodo, nes... Mokslininkai sako, kad kiekvien, nu, nebūtinai gal kiekvieno, bet, pavyzdžiui, toks įstatymo pakeitimas kaip iš administracinės atsakomybės į kriminalinę, į baudžiamą, tai jis turi būti mokslo palydėtas, ta prasme, praėjo porą metų ir reikia daryti tyrimą, o kasgi pasikeitė, ar tas įstatymas veikia, ar jis neaišku, kokių rezultatų dabar čia mes turim. Giedriau. Aš sutinku, kad reikia visą laiką pasižiūrėti, kai nu, porą metų praeina, ar tai veikia, ar ne. Ir man atrodo, svarbiausia tai yra, kad būtų ko mažesnė žala tiesiog žmogui. Nes tikrai žmogus, kuris gal tikrai ir pabandė, ir yra pakliūna, jisai, kaip tu sakai, patenka į tą patį ratą. Ir tas teistumas gali daugiau pridaryti žalos gyvenime žmogui, negu jis ten porą kartų gal parūkė tos kažkokios žolės ir jis gavo tą pačią nuobodą, kuris ir rūko tiek pat. Nu, žinau, ne tiek pat, bet žymiai daugiau. Ir tai reikia apskaičiuoti tą nu, žalą ir kalbėti ne tik, kad valstybė išleido įstatymą tai, bet mes galime ir nesutikti su valstybė. Laisvojame, tai yra mūsų pareiga. Tai yra, nu, ne pareiga, bet tai yra nu, šiaip. Mes turim tokią teisę, nes aš įsivantu, dabar sunku žiūrėti jaunam žmogui, kai jis žiūri visą pasaulį. Ir visame pasaulyje viskas juda kita linkme, į kitą pusę. O mūsų šalis kažkaip tai atvirkščiai kaip tik. Ir kur kitos šalis tai darydamos gal net tai, kad... Aš nesakau apie legalizaciją, reikia tai atskirti, dekriminalizaciją ir legalizaciją, bet dekriminalizuodamos jos sulaukia geresnių rezultatų. Ir man atrodo, tos šalis ten nėra kažkokios ar kvailos, ar kažkokios nu, tikrai melavės. Kad... Ir man atrodo, mes irgi galėtume pasimti kažkokį pavyzdį ir mums padėtų tai ir mes eitume tą linkme, o ne į kitą pusę. Kaip ir sakiau, kažkada jungtinės tautos irgi sako, kad baudimas tai jau nebėra tas kažkokios tos geros priemonės ir jos yra nerekomenduotinos tiesiog. Tai aš galvoju taip. Bet jeigu tikrai tai veikia, kriminalizavimas. Ir mes pasižiūrim po 2 metų, pavyzdžiui, po 3 metų, kad tai tikrai sumažino. Skaičius mažėja ant akių, prašau, aišku, kriminalizuokit. Kad, nu, tiesiog, kad buvo sugauta žymiai daugiau pardavinėjančių ir tiesiog, ir kad tai žalos nedaro žmogui, tas teistumas, nes aš galvoju, kad teistumas tiesiog daro tikrai didelę žalą jaunam žmogui, kuris nepadarė kažkokio tai didelio kažkokio čia kriminalo. Na, geriau, jeigu tave, pavyzdžiui, kai tau buvo 20 metų, tu toks visai padykęs buvai jaunuolis, kiek aš žinau. Jeigu tave kai 20 metų ir tave civilizuotas policininkas Marek paima areštuoja ir tau įpiešia, ne Marekas, bet teismas, įpiešia baudžiaką. Kaip tu reaguotum į tai? Nu, kaip aš reaguočiau, nu... Tai, kad mane pagautų, aš tikrai nu, ten gailėčiausi, bet jaunystė, kaip jūs nu, sakom, tas smalsumas, malonumas, bet čia žiūrint, jeigu man 18 metų pagautų, aš jau negaliu stoti, tau labai uždaryti keliai gyvenimą šiai. Nu, taisytis kažkur tai, dar toliau. Aš dabar tai negaliu pasakyti, kaip būtų, bet daugeliu atveju, žinau, iš jaunų žmonių, sako, tai aš jau gavau teistumą, nu ir ką man toliau daryti. Tai man aš dabar iš vis galiu žolę rūkyti, tiesiog. Nu, gausi dar vieną. Nu, tai gausiu dar, bet man sako, su darbu bus sunkiau, žinai, kaip dar kažkur, tai
Nes aš sakau, labai sunku jauniems žmonėms dabar žiūrėti tą kriminalizavimą, kai visas pasaulis, net koks nors prezidentas Obama pasakęs, kad jisai rūgės tos žolės, žinai, kad tiesiog yra kažkaip atvirkštinis dalykas. Aišku, tai yra būtų blogai, nu, tai nėra gerai tas baudžiamusis, bet nėra gerai, aš nesakau, kad ir žolės rūkim. Bet kiekvienas mūsų poelgis turi turėti tam atitinkamą ir, sakoma, ar bausmę. Ar... Nu, adekvatu turi būti, tikriausiai. Taip, man atrodo, ir, nu, adekvatu žvelgiant į šio laikinį pasaulį, tiesiog plačiau žiūrint. Mano klausimas, grįžtant prie portreto. Kreipiuosi vis pirma į Marek, yra klubiniai narkotikai, ar ne? Ir yra neklubiniai narkotikai. Tai klubiniai narkotikai ir žmonės, kurie juos vartoja klubuose. Jų galėtum portretą papiešti? Na, jeigu portretą bandom nupiešti, sakykim, jauni žmonės, tikrai labai jauniai, galbūt, nu, kadangi panelės anksčiau leidžia klubą, tai nuo 15-16, kaip sakiau, iki kokių 20, galbūt 19 metų jauni žmonės, nėra tos stereotipinio, sakykim, tos aprangos dredų. Na, aišku, būna tokių, bet jų yra mažiai, mažuma, sakykim, taip. Didžio dalis yra, sakykim, nu, normaliai apsirengę žmonės, tačiau yra tam tikrai ir zlumai, klube stovintų pastojo, matai, jos čepsint, tai yra darant kažkius nevalingus judesius su žandikauliu pastojo, man kažkas va tokio pastovi. Čepšėjimas tas pats nuotaikų, kai ta vyžiai įsiplėtė pas asmenį, koordinacija šiek tiek pakytus. Tai, nu, va toks, va paprastas žmogus, tai yra grinai, kas va, susijęs su klubai. Jeigu taip įmant grinai klubus, tai va, tai jeigu apie klubus kalbam, tai va tokia žmonė. Garsas kažkur dingo. Ja, aš darau dar prielaidą, kad taip, yra klubiniai narkotikai, tai tikriausiai ratai, kokainas, kiti. Tai kokaino, sakykime, dideliam kiekiui užtenka 20 gramų. Tai, nu, palyginus skaičius nedidelis, bet jau didelis kiekis skaitis. O jeigu jau labai dideliam kiekiu, tai yra, sakykime, jeigu platinimu imti 263 dalį, tai jau 100 gramų ir jau ilgi metai be langės. Nu, 100 gramų tai jau yra nemažai, man atrodo. Tai yra didelis kiekis, labai didelis. Bet yra kitas dalykas, kad ta narkotinių medžiagų kiekio lentelė nuo Lietuvoje galioja praktiškai nuo Brežnevo laikų. Aš šiek tiek, aišku, jokaudamas sakau, bet nuo 90-kažkelintų metų. Ir mes prieš keletą metų inicijavom sveikatos ministerijai bandymą persvarstyti kiekio lentelę. Ne tai, kad padidinti ten kažkaip drastiškai, bet tiesiog, nu, kad tai būtų adekvatus kiekiai. Nes, pavyzdžiui, estai tai yra labai moderniai, viską susidėlioja. Bet surinko žmonės iš įvairių institucijų, jie pradėjo ginčytis, ilgai ginčiasi, ką čia svert reikia, ar veiklėje medžiaga, ar tą visą bulvių maišą ir tada ir subiūro tas visas, sustojo tas darbas grupės. Mano klausimas dabar, aš noriu šiek tiek eiti į policiją, ar ne, mato tuos, kurie vartoja klubuose. Ir mes jau minėjom kokainas, amfetaminai, stimulantai. Bet dabar, jeigu pažiūrėt į psichodelinės medžiagas, ne, pavyzdžiui, haliucinogeniniai grybai, tas pats LSD, tai policija, įtariu, nemato šitų narkotinių medžiagų vartotojų. Nu, jie matomi, tik jie, pirmiausia, neafišuojami taip, nu, tai labai daug. Ir nu, iš principo, tai, nu, jie yra visur ir... Juos užkardą, aišku, juos sutinkė pastovi darbė, jie mažais kiekiais būna dideliais. Nu ir bandai kažką daryti, sakykime. Ir irgi tose pačiose klubuose, tas pats LSD, tai patys grybai, jie tikrai yra, bet jų, sakykime, procentas yra mažesnis. Daug nebūtų. Nes minimalus tikriausiai, nes LSD pavartojus ir eiti į klubą, tai šiek tiek, nu, keistokas. Tau niekur nereikia eiti, kad tu pasijaustum klube. Nu tai. Ja, aš išduosiu dabar tokį provokuojantį klausimą. Yra toks profesorius David Nutt, anglų mokslininkas, kuris labai autoritetingas visam pasaulyje ir jis čia prieš keletą metų padarė tyrimą, didžiulis tyrimas per visą pasaulį nuskambėjęs, kuris įvertino šitų visų psichoaktyvių medžiagų, įtraukiant ir alkoholį,
ir pagal žalą individui ir visuomeniai. Tai aš užduosiu klausimą, čia ne egzaminas, atspėkit, kas yra pirmoji vietoje pagal žalą individui ir visuomeniai ir kas yra paskutiniai. Gal nuo Gedriaus pradėsim, ta prasme, jis pafantazuokit. Aš galvoju, kad, žinai, kaip žala, kaip irgi skaičiuojant žalą, reikia žiūrėti, kiek, pavyzdžiui, nu, kiek žmogus, nu, kai mes skaičiuojam tą žalą, kiek žmogus, pavyzdžiui, ten, jeigu rūko, jisai paskui gydosi, tiesa, ligoninėse dėl rūkimo, dėl visko, nu, tai tokia. Tai man atrodo, pirmoji vietoje žala yra rūkyta dešra. Tai pats didžiausias, man atrodo, didžiausia žala yra organizmui ir viskam, nes man atrodo... Šitos medžiagos nebuvo tirta. Ai, nebuvo. Nes aš galvoju, kad daugiausia yra šitų infarktų ir insultų, tai nuo dešros rūkytos, nes tai yra pats blogiausias dalykas, kokį žmogus gali naudoti. O šitai galvoju, alkoholis, kad tai yra, man atrodo, pagrindinis dalykas, kuris sukelia daugiausia grėsmių. Jo, tai čia pirmoje vietoje. O kas paskutiniai, Gedriau? Paskutiniai? Jo, 20 yra punktų. Tai gerai, aš galiu pasakyti, kad pirmoje vietoje yra legalus alkoholis, antroje vietoje nieko keisto heroinas, tada eina krekas, tada yra parametilio efedrinas, kristalai čia, ledas. Penktoji kokainas, šeštoji tabakas legalus, septintoji amfetaminai, po to marihuana, GBL, gamma hidrobuksitiratas, ketaminas, benzodiazepinas, metadonas 12 vietoje yra. Nu ir gerai, dar vat, daug čia nebeskaitysiu, nesvarbu, bet 20 vietoje kas yra. Mari, gal tu gali spėti? Kas paskutinį vietą, tai negaliu pasakyti, bet šiaip iš darbo tai pasakysiu, galbūt pas mus žmonės daugiau vartoja narkotikus, nu, tų lengvųjų, sakykime, dėl to, kad, nu, yra socialiai pažeidžiami, tai yra pastoviai matę šeimoje, sakykime, kas yra pas mus irgi problema, tai yra alkoholis, alkoholį vartojančius. Alkoholis. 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 Alkoholis, gerai. Tai kadangi Gedris irgi neišmoko tart, tai matyt, man irgi nepasiseks, bet aš bandysiu. Tai žodžiu, kadangi alkoholis yra irgi labai didelė problema, tai, sakykime, žmonės matydami, kad tėvai ten vartojo tą alkoholį ir visą kitą, tai galbūt galvoja, kad bus mažiau problemų, galbūt kažkokių mažiau pykčių šeimoje, tai pradeda vartotos lengvosios narkotikos, nuskink pakaitėlą alkoholį suranda. Tai va, tai va. Tai aš manau, kad ir tie patys narkotikai, kur yra paskirsti pas tai, tarkim, metadonas, heroinas, jeigu vertinat iš tai, tai pastovai tie vadinami heroinšikai, nu asmenys, kurie priklausomi narkotinių medžiagų, sunkių, jie pastovai dozėse savo čekiuose vadinamuose, pastovai yra metadono pėdsakų, yra heroino pėdsakas ir pagrindinis yra karfentanilis. Tai irgi aš manau po metų, tai jeigu padaryt tyrimą, tai aš manau, kad karfentanilis aplenks heroiną tikrai. Nu jo, nesako, kad Vilniuje nebeliko heroino. Nu tiesa, sako, dabar grįžo, bet čia jau dabar kita tema, ar ne? Jo, jo čia labai įlankas, naisim apartiją. Suprantu. Jo, bet dabar karfentanilis vadovauja. Jo, tai aš atskleisiu paslaptį, pasinėje vietoje yra haliucinogeniniai grybai. Tai, bet dabar noriu grįžti prie Mareko išvalgos, kad, pavyzdžiui, dalis... tų lengvųjų narkotikų vartotojų, ar ne, nors labai sunku skirstyti, lengvėjai, sunkėjai, labai sudėtinga, bet tiek to. Paminėjai, kad iš šeimų, kuriuose galbūt yra tam tikrų problemų, ir jie, matydami tėvus vartojant nesaikingai alkoholį, jie, kaip ir protestuodami, persimeta prie, nu gerai, prie kanapės, taip sakykime. Ratai, kvadratai. Taip, taip, būtent. Aš manau, kad tai irgi yra tas, nu, turi tam tikrą įtaką šitam dalykui. Tai aš manau, kad čia reikėtų prevencinės programas kurti ir nuo galbūt mažens, nuo pirmųjų klasių, galbūt, nu, čia specialistų labiau pasakys, nu, kada tinkama vaikam taikyti jau tas prevencinės programas, kurios, aš manau, turi gan didelį poveikį mūsų visuomenei. Turėtų, šitinkai, jeigu aš normaliai, bet nedaryti metų programos, kaip dažniausiai yra daromas, o daryti keletą, nu, sakykime, ilgesniam tarpo, tai 5-10 metų tarpo tą prevencinę programą ir po to vertinti rezultatus ar neveikia. Nu, prevencinės programos, dabar ačiū tam pačiam narkotikų, alkoholio ir tabako kontrolės departamentui,
jie pradėjo revizuoti tas programas ir labai rimtai žiūrėti, kad tos programos būtų labai tikslinės. Nes anksčiau mes buvom pripratę taškyti milijonus prevenciniam programam, kurios, ten kvadratų varžybos prieš narkomaniją, berniukų choro prieš pedofiliją, ir mes ištaškėm tikrai labai daug pinigų. O prevencinės programos turi būti labai, labai tikslinės, tai jos turi labai aiškiai matyti, o kas yra auditorija. Nes jeigu auditorija yra, šiaip paimta klasė, ten penktokų ar septintokų, kas iš to? Nes jeigu ten Petriukas su Maryte jau parūko žolės, ar ne, tai jiems ta bendroji prevencija nieko neduos. Dar yra daug dalykų, kuriuos reikia tvarkyti su prevencija. Gaila, kad politikai tiesiog jie labai abstrakčiai sako prevencija, prevencija, vaikučiai, vaikučiai. Bet čia yra labai daug darbo, tikrai. Aš norėčiau grįžti prie tų, reiškia, psichodelinių. Reiškia, mes jų nematom praktiškai, ar ne? Marek, ar sutiksi, kad visgi pas jūs daugiausiai pakliūva su žole, su amfetaminais, metamfetaminais, o psichodeliniai, tai LSD ir grybai, jie kaip ir, lieka nuo šaliai, kas yra, objektyviai, nes jie nesidemonstruoja ir mes to paveikslo tikrojo nematom. Sakykime, aš negalėčiau vertinti iš visos policijos atvaizdo, nes aš nežinau kitų padalinių, sakykime, praktikas, narkotikas, kaip mes, aišku, bendradarbiavom, bet tu, šnekant, ką daugiausiai pagaunam, to nėra, sakykime, neskirstom, yra narkotikai, narkotikai, pagaunam. Bet iš principo, mano darbe, aš galbūt su LSD ir haliucinogeniniais grybais rečiau susiduriu negu su tais vadinamais, kaip tu sakai, ratais kvadratais, su kažkokiais sintetiniais narkotikais, arba su jau kalbant apie sunkiuosius, tai čia, aišku, savaime aišku, kad jau irgi yra daug. Geriau? Ką? Taip, prašom sureaguoti tai, kad mes matom vieną vartotojų tipą ir nematom kito, tai mes neturim paveikslo. Ne, tai tikrai, aš tik pasimariu, labai skirtingas visur paveikslas. Man atrodo, paveikslas kiekvienai, sako, ar nuovado ir kiekvienam mieste, kiekvienam rajone yra vis skirtingas, ar tu ir senamiesti gyventum. Pavyzdžiui, aš esu Klaipėdoje, Klaipėdos mano rajonas, kuris buvo Debreceno rajonas, tai kaip aš gal dar piškį užkabinsiu tą klausimą, kaip Marikas pradėjo dėl šeimos, tiesa, sakyti, kad būna šeimoje. Ir mano vaikystėje, gal paauglystėje, tai čia mano kieme buvo labai daug vartojančių intraveninių narkotikų jaunimo, paauglių, bet ką aš paskui tik tai supratau, kad gal iš kokių šešių jų vartojančių penki gyveno tik su močiute. Tiesiog. Be tėvų. Tėvai kažkur buvo, tiesiog tai buvo laisvė visada. Kažkokie, jie atsakinėdavo močiutei, kaip tu nori, ten būdavo visą laiką juokinga. Ir jie buvo iš tokių šeimų, ir jie užsivartojo, ir jie daug kas baigė kalėjime, bet vieną sutikau Vilniuje su šeima, su vežimėliu, labai džiaugiausi už jį kažkaip tai. Tai sakau, šito paveikslo nustatyti, žinai, kad mes nustatytume yra toks ir toks, ir ten, tai aš sakau, sunku, mano auditorija yra kitoks paveikslas, nuovadų Mariko yra toks paveikslas, kita miestė yra kitoks, man atrodo. Tai tas paveikslas mes tikrai jo nenupiešim kaip visiškai vientiso ir... Mes fotorobotą kažkokio nepadarysim, tikrai, kad yra toks ir... Mūsų tikslas yra pasižiūrėti to paveikslo margumą. Tai va toks tikslas yra. Gerai, Marek, kaip tu galvoji, ar nepakenkė policijos įvaizdžiui tas kriminalizavimas? Nes, jūs daug jaunimo sugaudėte, ne? Didžioji dalis tai yra jaunimas. Ir taip. Sakykime, ar pakenkė mūsų įvaizdžių, tai aš manau, policija labai pasikeitė. Bent jau nuo mano darbo pradžios apskritai policija ir tai, ką aš atsiminu iš savo vaikystės, tai policija labai stipriai pasikeitė įvaizdis, pasikeitė tos pačios uniformos, pasikeitė žmonės, išėjo tie, sakykime, seni policijos pareigūnai jau į pensiją, jau yra atėjo tokie, kaip, sakykime, mano amžiaus, jauni pareigūnai, jau mes kitaip žiūrime į visą situaciją ir vis tiek kitaip reaguoja ar iškvietime, ar bendraujant su žmonėmis. Nėra jau gėda, ar kažkas išeiti, pastumti, padėti automobilį ir taip toliau. Pagaunant asmenys taip pat, tu pagauni žmogų ir tu su juo bendrauji. Tai viskas irgi priklauso nuo tavęs.
Jeigu asmuo jau yra nusistatęs kažkokią savo subjektyvę nuomonę apie, kad policija yra, nu, nežinau, tam, tokie ir tokie, tai, nu, tu jos ir nepakeisi ir, nu, aš, tarkim, savo darbę nesistengiu jos pakeisti. Bet jeigu tu normaliai bendrauji su žmogum, ten pajokauji, nieks nedraudžia gi laikę žmogus, o pabendraut kaip su draugu, pajokau. Ir aš manau, kad net tavo pagavimas yra autoriteto kažkoks policijos mažinimas, o būtent yra, kaip tu bendrauji ir kaip tu pagauni žmogų. Nu, sakykim, aš sužaidžiu šachmatų partiją, bet aš laimėjau. Tai jeigu aš normaliai su priešininku kalbu, bendrauju, nu, šiuo atveju, jeigu apie šachmatus kalbant, tai ir aš paliksiu gerą įvaizdį apie save, kad jo, mane pagavo, čia jo, aš nusižengiu, bet, nu, va, pareigūnai paini, maladės, nes pabendravo, viskas buvo gerai. Tai, nu, aš manau, kad nekriminalizavimas kažkios vienos iš medžiagos ar apskritai kažkokios veikos daro policijos įvaizdį ir kenkia jam. O patys pareigūnai ir patys visuomenė, kaip bendrauju su visuomenė ir kaip visuomenė su tai yra. Tai aš visiškai sutinku, policija pasikeitė kardinaliai. Man policija labai patinka. Aišku, yra visokių, nu, negerovių dar likusių, bet tai normalu yra, tikriausiai nėra tobulų. Nu taip, didelė organizacija. Ne, bet man atrodo, kad policija, tiesiog aš irgi noriu pasakyti, kad aišku, ir žmonės turi keistis, bet kai mes visi keičiamės, mes visi, nu, patys, nu, Lietuvos žmonės ir policininkai. Bet man atrodo, kad jau iš mano pusės, kad siūlyti kyšį jau policininkui, jis sėdosi mašiną už kažkokį greičio viršimą, tai yra jau retro. Nu, tikrai. Retro, jau old school. Jo, tai yra kažkoks, nu, tu nesupranti, kad taip nebegali būti. Aš prisiminiau prieš kiek laiko, nu, seniau čia, aišku, nes dabar jau ta pandemija metai, tai anksčiau kažkada skridau, nesimenu kur, bet šalia sėdėjo gruzinas ir mes su juo įsikalbėjom ir pasirodo vilkiko vairuotojas. Tai ir mano klausimas, vienas iš klausimų buvo, nu, iš Lietuvos dirba į visą pasaulį, visą Europą. Klausimas, o kaip muitinės, kai dar kišius ima? Nu, sako, tas, kur vyresnis, tai sako, paima, bet jeigu jaunesnis, tai sako, jau čia nesiūlyk, nes iškart areštuos. Tai čia yra puikus pokytis. Gaila, kad laisvės įkalinimo vietų sistema visiškai nepasikeitė nuo Brežnevo laikų. Aš labai džiaugiuosi pokyčiais policijai. Jo, dėl to įvaizdžio, tai čia vėlgi toks diskutuotinas dalykas. Ir ką aš esu pastebėjęs savo praktikoje, kad dirbant festivaliuose, labai priklauso nuo vietos policijos viršininko, ta prasme, nuo jo požiūrio. Ir yra savivaldybių, kur yra puikiausi požiūriai, nu, yra savivaldybių, kur dar yra ką veikti. Dabar dėl policininkų elgesio adekvataus ar neadekvataus su sulaikytaisiais. Nu, iš profesinio smalsumo aš esu žiūrėjęs kelias farų laidas ir man ten pasirodė, kad visgi, jeigu randa, reiškia, ten suktinę, žmonės keturi važiuoja automobilyje, randa suktinę ir tada policijos ten ekipažas, jos ten šmoną daro, nežinau, labai man atrodo, kad labai ilgai. Ir man tada mano klausimas yra tada, ar tas rezultatas yra vertas tų visų procedūrų. Marija. Na, iš principo, kiekvienas žmogus dirba individualiai. Tai, sakykime, vienas gali daryti tą patį darbą ilgai, kitas gali daryti darbą ilgai. To labiau, sakykime, yra dar patirties klausimas policija taip pat, būtent su narkotinėmis medžiagomis, nes yra daug veiksmų. Sakykime, aš kadangi gan ilgą laiką dirbu, na, man paprasta suktinė, taip sakykime, suforminti, užtrunka, nu, iki 50 minučių, 40 maksimum. Tai yra susilaikymai su visom apžiūrom, su visko. Tada, nu, ten kratą reikia, nereikia, ten jau žiūri pagal vietą, reikia atlikti ar nereikia. Iš principo, jeigu žmogus, nu, tai daro pirmą kartą, kol jisai pasitarė, kad, nu, nepadarytų kažkokiu, nepakenktų teisiškai tam asmeniui, nepadarytų kažkokiu pats kliurzu, tai pavadinkim, tai, nu, tai užtrunka laiko. Ar tai adekvatu? Aš manau, kad jeigu tinkamai viską forminti ir tu jau kai išmoksti, tai, nu, valanda laiko su forminimu, uždarimu iki keletą asmenų į areštinę, nu, aš nemanau, kad tai daug. Aš manau, kad tai adekvatus laikas, kuris tikrai užtenka paimti įkalčiams, surinkti reikiamams įrodymams, atlikti reikiamus procesinius veiksmus ir vykti toliau maršrutą, sakykime, dirbti. Aš suprantu, toks yra įstatymas. Bet ar nekyla kartais minčių, kad, nu, blemba, gal aš eičiau, nu, turim tiesnių banditų gaudyti? Na, kaip tu pasakyti, iš principo, galbūt aš pradėsiu nuo labai toli, tai kadangi dirbu labai daug su sunkiais narkotikais,
Tai taip pat jis gerunčiai, kaip tu vadini, su išnekant, jie, nežinau, ar jie patys save bando įkalbėti ar kažkaip, kad maždaug aš pradėjau nuo žolės, dabar vartoju heroiną, nu, pandurnas pats kaltas. Nežinau, tai tiesa, netiesa, tačiau, nu, didžioji dalis žmonių taip šneka. Tai sakykime, jie pradeda žolę vartoti, pradeda heroiną visą vartoti, tada važiuoji, jau jos gaudai, viską darai ir nuo tų pirkėjų prasideda, tu pradedi atsilošti priekį, jau toliau. Jie iš kažkur gauna. Sakykime, jie įsigyja. Tai jie įsigyja, tada jau žiūri, iš kur įsigyja. Nu, jau čia toliau procesiniai veiksmai ir, sakykime, policijos taktika, kaip jau toliau gaudyti stambesnius žmonės. Stambesnius prekeivis ir taip toliau. Kur aš? Giedriau? Pakybo, man atrodo, Giedrius. Jo, Giedrius pakybo, matyt, internetas labai... Jo, aš internetas... dabar geriau, ne? Jo, dabar gerai. Ten toj kamerų laiko... Internetą pravieniškai neduodo. Nu, jau čia, aš nelegaliai dabar prasinečias batonę. Jo, tai dar vienas klausimas. Jeigu atsitiks dekriminalizacija, būtent, ką ir minėjau pokalbio pradžioj, dėl mažo kiekio turėjimo savo reikmėm be tikslo platinti, ar policijai... Policija tikriausiai tokiu atveju pradės koncentruotis į narkodilerių gaudymą, kas nu, būtų logiška. Klausimas kitoks. Ar dekriminalizavimas gali būti, kad pasitarnaus tam, kad nu, bus sunkiau policijai dirbti ir identifikuoti, kur čia yra savo reikmėm, o kur narkodileris. Nes, pavyzdžiui, man tenka kalbėti su Seimo nariais ir jie šitą klausimą kelia, sako, čia dabar policijai bus labai sunku, nes tie narkodileriai labai gudrus. Kaip, Marekai, atsakytum į tą klausimą? Na, aš galbūt atsakyčiau, kad taip, kažkiek bus sunkiau, kažkaip šiek tiek kitaip reikės dirbti, bet, nu, policija yra tokia institucija, kuri turi pristaikyti prie to, kaip yra. Sakykime, jeigu bus dar kriminalizuota, tai kažką žiūrėsim, bandysim, kursim, sakykime, kaip nepažeidžiant įstatymų, prieit prie tų dilerių. Bet, sakykime, ar tai bus sunkiau? Manau, kad iš dalies taip, nes palieka tam tikrus teisinius kolapsus, kuriais gali pasinaudoti nesąžiningi žmonės. Ir dar papildant, norėčiau pasakyti, kad švinčiupos žmonės nelabai šiuo metu žino, ką jie vartoja, sakykime, iš tų lengvų narkotikų. Saperka, sakykime, ką tėma iš čia. Tai taip pat ir dekriminalizavus, jeigu tai padidėtų nedaug dievę, tai vėlgi, ar mes neturėsim tai, kad jauni žmonės tose pačiose klubuose, pirkdami lengvus narkotikus, kaip tu nenori skirstyti, tai pavartos su alkoholiu, ypač jeigu tai sintetiniai narkotikai, apie burkštinį aišku kuo, gali būti žiūrėjus ir visi kita, ar nebūsime, ar neturėsim mes bėdos, kad bus labai didelį daug perdozavimų ir viso kita. Tai irgi reikia labai vertinti ir žiūrėti, ir aš manau, kad nereikia taip tiesiog, va, taip dai dekriminalizuojama arba įkriminalizuojama. Aš manau, reikia daug vertinti ir su specialistais, ir su visais, ir bendrų sprendimų kažkokį. Taip, aš visiškai sutiku, nes naujos narkotinės medžiagos, jos tikrai yra labai neaiškios, kas ten yra, dažniausiai nieks nežino, ir ta vadinamoji chimkė yra tikrai labai pavojinga. Ir teko kalbėti su toksikologu daktaru Robertu Badaru ir ne kartą, ir jo viena iš tezių yra, kad sako, atveža mums jau nu, tokį probleminį pacientą, mes sako, 3 gydytojai 100 metų stažo, žiūrim, kas jam yra ir mes nesuprantam, nes neaiškios medžiagos visiškai. Čia problema, bet čia ar tai kriminalizacija ar dekriminalizacija, gal dekriminalizacija ir labiau pasitarnau žmonių sveikatai, ta prasme, kad žmonės nebijos kreiptis į gydymo įstaigas. Nes dabar tikrai yra atvejų, kai žmonės tiesiog bijo kreiptis, nes nu, kriminalizavimas. Reiškia, tu gali gauti iš karto tam tikrą straipsnį. Aišku, užvartojimą, tai kaip ten yra dabar neatsimenu, lyg tai yra ANK. Jeigu kraujyje randa, tai ANK. Bet šiuo metu Vilniaus priklausomybės centre, tarkim, kur yra geros viltis vienas, tai yra gydė daromi testai nemokamai, kur pasižiūrėti, tai tarkim nepilnamečiam, kas tėvam yra aktualu. Bet ar juos baudžia, tai man atrodo, kad ne. Bijau sumeluoti suklyst, bet man atrodo, kad jų nebaudžia. Štai, kad jie pasitikrina ir ten ateina kreipiasi, kad va turiu problemą.
Daug nu, yra, žinau, yra ir anonimiškai galima kreiptis, kad tu turi tikrai galvoji, kad turi problemų su narkotikais ir gali kreiptis anonimiškai. Tai tau tikrai ten padeda ir stengiasi padėti. Jo, aš nežinau, kaip yra Respublikiniam priklausomybės lygų centre, kai tėvai ateina su vaiku, ar ne, patikrina, randa, neranda. Bet aš noriu papasakoti vieną atvejį iš festivalio, kai vienam festivalyje, pirmą festivalio naktį, 18 metų mergina pavartojo lasdą, nu, jai ten galvo šiek tiek pradėjo vaizdai matytis, jai paskambino 112 ir pasakė, kad jį yra pavartojusi lasdą, yra festivalyje ir jai nužudytis. Tai ačiū Dievui, kol policija važiavo, jį pateko į mūsų nu, punktą, ar ne, B-Safe Lab'o, arba saugios erdvės ir atvažiavo policija ir pasiėmė tą merginą kartu su mūsų psichologu, kas yra labai svarbu. Jie nuvažiavo į nu, arčiausiai esančią ligoninę ir būdinti gydytoją kartu su mūsų psichologu ištyrė viską ir padarė išvadą, kad jie nepavojinga nei savo, nei kitiem ir parvežė ją atgal policiją, parvežė atgal į festivalį ir į tris paras pas mūsų, reiškia, mūsų palapinį ir gyveno su psichologais ir maitinomės ją ir visą kitą. Ką noriu pasakyti, kad taip jai padarė tyrimą, jį gavo ANK, administracinių nusižengimų kodeksą, bet įsivaizduokit, jeigu nebūtų policija civilizuota, jeigu nebūtų civilizuota elgesi, jį būtų atsibūdusi naujos civilinės psichiatrijos ligoninėje, galbūt net pririšta prie lovos. Tai vat vėlgi, požiūriai yra labai skirtingi ir jie, man atrodo, Lietuvoje labai gerėja. Bet grįžtant prie to nustatymo, nu gerai, tau, pavyzdžiui, Marek, tau pastato vartotoja, ane, ir narko dileriai. Iš akių galėtum atpažinti, kuris yra vartotojas, o kuris, reiškia, yra dileris. Gal aš šiek tiek grįšiu atgal dėl tavo pavyzdžio, tai tu pats sakai, kad pavartojo LSD ir norėjo įžudytis. Tai ar nebus taip, kad mes, sakykime, kai dekriminalizuos, kad mes galim tokių didelių bėdų sulaukti, kad būtent taip ir veiks narkotikai, sakykime, kad sukeldami didesnį žalą. Nu, čia šiaip, retorinė mintis. Aš sureaguosiu. Ai, beje, ir noriu sureaguoti dėl. Gerai, dabar sureaguosiu dėl šito. Nu, mokslininkai, ekspertai, kurie daro tyrimus, kur įvyko dekriminalizacija, nu, įvairiose valstybėse, nėra to augimo skaičiaus. Ta prasme, nepasikeitė, nes situacija drastiškai nepasikeičia, nu, ta prasme, ji nepablogėja. Tai ramina. O kitas dalykas, kai tu pasakoji apie tai, kad nu, ten narkotikų vartotojai pasakoja, kurie heroiną vartoja, kad jie pradėjo nuo žolės. Tai, Marek, čia tikrai yra mitas. Dažniausiai žmonės pradeda nuo alkoholio ir tabako. Žolė yra jau dar vienas etapas, o heroinas, vėlgi, tai nėra toks dažnas atvejis, kai žolę pabandęs, jau būtinai eisi heroino keliu. Ne, tikrai ne. Man atrodo, kad dar vienas yra dalykas, kad, kai žinant, kad yra toks baudžiamumas, tai situacijų labai dažnai tokių būna, kai kažkam yra pavartojus labai blogai. Ir galvoja, gal nu, nekviesti nieko, gal praeistas, nes nu, gal išvengsim kažkokios tai, nu, ten greitosios, policijos, kažkokių tai, nu, kažkokių tai, žinai, ar sankcijų ar kažko tai. Ir geriau palikim ramybėj. Bet jeigu tu žinai, kad tiesiog galima kažkaip tai, nu, kaip tu sakai, civilizuotai, tai tu tada kvieti greitai visą šitą ir tada išsprendi problemą. Man atrodo, yra tai ir atsitikė Lietuvoje, kad buvo taip kažkada ir kažkas tai netekė gyvybės. Dėl baimės kitų, kad jie gali pakliūti. Taip, ir, man atrodo, vienas epizodas yra. Tai čia yra klasikinis atvejis, kai čia, nu, jau nemažai metų atgal mergina perdozavo, mirė festivalyje, nors aplinkui buvo pilna draugų, bet draugai bijojo kreiptis į greitą pagalbą, nes bijojo. Taip, Marekai, mačiau, kad nori pasiūrėti. Aš jau noriu papildyti, gal Giedrių, iš principo darbe labai daug tenka susitur su va, tokiais pranešimais, tai yra perdozavimas, kai kviečia, tikrai kviečia žmonės ir dažnai, kas yra nu, džiugina, pastaruoju metu gal kiek daugiau kviečia. Ir nu, tikrai reaguoja ir policijos pareigūnai, ir greitosios, tikrai važiuoja, bando gelbsti. Ir, na, kažkas tokios didesnės baimės aš nelabai pastebėjau iš žmonių. Nu, čia iš mano darbo pusės ką aš matau, nes aš nenuvažiuoju ten, kur žmonės bijo. Nu, kur net, nu, taip, nes tu ir, pas tave žmonės atvažiuoja tie, kurie atvežė. Jo, ir iš principo dar, jeigu tu pildant, tai, na, dėl narkotikų tai irgi gali būti dviese vartoja, sakykime, baruko tachinkė,
Ir vienas užsistaunina, tai yra pakimba kažkur vieno vietoje, kitas, sakykime, eina žudytis, ar pradeda vaidentis, dar kažką daryti, ir kitas, nu, tiesiog jis nesureguoja, nes jis irgi apsivartojas ir jam din, tuo metu, kad vyksta. Tai irgi, nu, nėra labai gerai. Ja, bet aš labai norėčiau, kad mes nekabintumėm stereotipo, ne? Ir čia nei Giedriui, nei Marikui, Marikas, man atrodo, pakibo. Ne, aš... Jo, bet aš norėjau vieną klausimą užduoti gal... Kauna pagal. Prašau. Ai, aš vėl radausi, gerai. Aš šiaip norėjau dar prieš tai, kad Mariko paklausti, kaip policininko, ar gal tyrėjo, ar pagavus žmogų, vat, parūkantį, nu, su žole, pavyzdžiui, kažkur tai, kad jisai parūko, ir duodant jam, kaip ta, sakoma, tą baudžiaką, ar lengviau tada nustatoma, ar jisai prekiauja, kai duodi baudžiaką, bet jeigu jam neduosi baudžiako, bet irgi paėmus jį, nu, apklausti visą šitą, jeigu neduosi baudžiako, ar tada yra sunkiau nustatyti, kad jis pardavinėja? Na, aš jau atsakiau šitą klausimą, kad tikrai manau, kad tai kažkiek sukels sunkumų, bet, nu, jeigu, sakykime, dekriminalizuosim, nu, tai kažkaip žiūrėsim, kaip daryti. Yra, sakykime, tam tikrai nusitoja veiksmai, kuriuos mes atliekame, kaip ir kolegos mano atlieka, aš atlieku. Aš nenoriu visos policijos taktikos, sakykime, taip atskleisti, bet... Nereikia, nereikia. Tikrai gali būti sunkiau. O jeigu įstatymiškai padaryti, kad tu gali sulaikyti žmogų? Kažkur dingai, Giedriu. Ar aš čia dingau? Jo, tai kol Giedrius pagavo stauną, tai aš norėčiau šiek tiek... Jo, internetas labai dingsta, palaukite. Grįžti prie tos situacijos, kai tu sakai, Marek, kad... galbūt dekriminalizavus, čia pradėjęs masiškai vartoti ir tos situacijos atsakyti. Matot, aš norėčiau atkreipdėmės tai, kad, pavyzdžiui, kai žmogus vartoja, ne, jis yra visoks. Jis yra geros nuotaikos, yra blogos nuotaikos, susipykę su draugu, su drauge, ne, galvoje visokie, nu, kitokie dalykai. Ir jeigu atsitinka tos kritinės situacijos, ne, kur jau reikia, nu, pavyzdžiui, greitosios pagalbos, medikų įsikišimo, tai nebūtinai narkotikas yra pats didžiausias kaltininkas. Ir grįžtant prie portreto ir jau einant pabaigon mūsų pokalbę, tai būtent festivaliuose man tenka sudurti su labai daug jaunų žmonių, kurie dėl pačių įvairiausių priežasčių pradeda savigydą užsiminėti. Pavyzdžiui, eina ten 18 metų mergina, konkretus pavyzdys, ar ne? Na, nu, blogai jai buvo, ar ne? Ten depresija, dar kažkas. Na, pas psichiatrą išrašė pačių tokių sunkiausių vaistų. Kitas psichiatras pažįstamas sakė, čia yra nesąmonė, tu to nedaryk. Tada kažkoks draugas savo mokslis sako, LSD čia tau padės. Ir, ta prasme, vat, baime negauti kvalifikuotos, kompetitingos pagalbos, tam tikrą dalį žmonių, išsilavinusių, protingų, viskas su jos kaip ir tvarkoja, jos stumia į pogrindį. O čia yra didžioji bėda. Giedriau, sugrįžai. Taip. Tai nupieškim portretą. Rezumuojant. Giedriau, kaip atrodo tavo galvo tas portretas, kuris negali būti jokių būdų stereotipinis? Ne, tai jis negali būti stereotipinis. Šiaip apie stereotipus galim dar vieną mintį tokią pasakyti, kad šiaip vartojantis narkotikus, žmogus visą laiką atrodo baisesnis, tikrai, negu kitas, pavyzdžiui, gali būti išgėręs ir daugiau agresyvus ir sukeliantis grėsmių, nes, pavyzdžiui, jeigu įvyksta kažkokia vagystė ir sako, va, apsivogė narkomanas žiniasklaidoje, tai iškart sako, nu va, tie narkomanai vagys visą šitą, arba ten kažką susimušė, bet kai alkoholio pavartojas žmonės, tai yra 10 kartų daugiau tokių būna įrašų, nu, tai žmogus geria ir, nu, tam primušė, nu, tai vis tiek tas yra pas mus tas, kad mes, nu, tai yra kažkoks, aš nežinau, tai yra monstras toks, tai tas žolės rūkimas pas mus. Taip, tai yra baisu. Narkotikai tai yra tikrai kaip ir alkoholis, cigaretės, kaip ir dešas, sakau, tai yra vieni, nu, baisiausių dalykų. Ir to portreto, sakau, kiekvienas mes savo aplinkoj, kiekvienas galime nusipašyti tą portretą. Be tokio vieno portreto aš tikrai negaliu tikrai pasakyti, negaliu pasakyti, gal galiu pasakyti tik tai apie tokį, kuris yra nedažnai vartojantis, ir tai gal mano aplinkoj, tokie žmonės tai yra geri žmonės, tiesiog. Geri žmonės, nes sakau, žinai, kaip aš
tikrai ne policijos nuovadoj dažnai būnu, nedažnai būnu policijos nuovadoj, tai nelabai galiu tam pasakyti, koks yra jau tas, kuris pakliūna. Iš taigi, mano auditorijos niekas dar nepakliuvo. Padaryti išvadą, kad tavo nuomonė, tie, kurie geria, yra blogi žmonės, o tie, kurie vartoja narkotikus, yra geri žmonės. Ne, tikrai ir kurie geria, irgi yra geri žmonės. Ne, norėjau tvirčiai pasakyti. Iš tikrųjų, ne, kurie ir geria, ir vartoja narkotikus. Čia, žinai, kaip, aš sakau, tai nėra gerai. Tas, ir kaip aš sakau, kad aš esu ne tai, kad už dekriminalizavimą, nes nu, dažnai visi sako, kad dekriminalizavimas, tai jau tu esi už narkotikus. Tikrai nesu už tos narkotikus. Bet esu už kuo mažesnę žalą jaunam žmogui, kad tai nepridarytume mes dar daugiau bėdos. Ir jeigu tikrai yra geriau kriminalizavimas, daug dievė, kad būtų mažiau vartojančių. Tai čia yra, nu, bet aš sakau, reikia mums atrodo mat klausytis daug ko ir kaip sako, pats tas Dabaras, kaip ten, jis kažkada mes kalbėjom, atsiminęs su Badaras, tai jo laidoj, kuris kažkada sakė, man atrodo, jisai, kad kaip seimeisai daro visą laiką metinį pranešimą, ir tiesiog žmogus tom duomisi viskom, ir jisai kaip padaro tą metinį pranešimą apie visas tas priklausomybių, tai tiesiog jisai sako, ai, vieną kartą perskaičiau tą patį, ką pernai metų, tai jie vis tiek nieko nesuprato, nes jie niekas neklauso. Ne, sakė, prieš 10 metų tą patį skaitė. Ir... Nu, prieš 10 metų, va, paėmė, sako, ai, nerašysiu, vis tiek tą patį perskaitė ir visi niekas nieko neklausė ir niekas niekam nerūpėjo. Tai niekas specialistų neklauso. Tas va, pati didžiausia problema, kad yra neklausomas specialistų ir ekspertų, kurie nu, tam toje srityje specializuojasi ir gal žino žymiai daugiau, negu kai kurie tam politikai. Gerai. Žmonės leidžiantis įstatymus. Tai jo, Marek, tavo paveikslo rezumė. Iš principo, aš gal Giedriui šiek tiek kontrinsiu, tai alkoholis irgi... Alkoholis. Alkoholis, gerai. O, kaip to puikiai irgi Giedriui sekasi su karfentaniliu? Karfentaniliu. Ir žodžiu, iš principo, alkoholis yra blogai, narkotikai, manau, irgi yra blogai. Tai, nu, kažkokio vieno bendro rezimuojant portreto mes nepadarysim, aš manau, šiandien. Aš manau, kad vienintelį, ką aš galėčiau padaryti, yra sugraduot vartuojančius pagal amžiaus grupę. Tai yra, nu, skaitinkubinite, tas klubinis amžius, tai nuo 15, 16, iki 18, 19 metų, 19, 30 ir 30 virš Giedriaus ir Girvirdo bendramžiai, kurie, nu, kartais papučia tą žolę. Kad linksmiau būtų teatrė. Tai, nu, aš manau, kad kažkaip taip ir kažko grinai dress kodo, kad va einant, jo, aišku, padirbus tam tikrą laiko tarpą, tu gali gatvėje jau kažkiek atskirti asmenys vartojančius. Nu, bet kaip aš esu atskiras, irgi jau galbūt profesionalumas kažkiek ūkdomas tas, kad tu jau gali gatvėje pamatyti žmogus, nu, šitas greičiausiai gali turėti. Tai tikrai būna, tikrai yra. Bet kažkokio vieno tokio portreto, kad gražiai va tai paimti ir nulipdyti kaip foto portretą, na, tikrai yra sunku, ir manau, kiekvienas asmuo savo aplinkoje, tam burbuletai, vadinkim, tikrai turi asmenius ir aš manau, jis pat gali nusipašyti savo tą portretą, kaip atrodo žmogus pagal savo. Man atrodo, aš dar pridurčiau gal, kad man atrodo, kad mes galime atpažinti tikrai daug vartojantį žmogų. Tai kaip su ir su alkoholiu. Tu negi nepasakysi, čia gerintis, negerintis, bet žmogus, kuris tikrai daug vartoja alkoholiu, mesgi galime pasakyti, kad tai yra gerintis žmogus. Tas pats, man atrodo, su narkotikus, tai irgi gali pasakyti, kur yra žmogus kartais parūko žolės, bet kur jau tas tikras žolininkas, taip, tai yra tikrai tam tikrų bruožų ir tu gali pasakyti tai. Taip kaip ir gali pasakyti apie žmogų, kuris valgo labai daug, kuris ir nevalgo. Jo, bet aš tiesiog gal Giedriau šiek tiek tau paprieštaraučiau. Nes aš pažįstu porą žmonių, kuriem apie 40 metų, kurie pučia žolę 20 metų, kas nesakau, kad yra gerai, bet niekad nepasakysi, kad jie tai galėtų, kad jie tai darytų. Ta prasme. Jau, no, taip, mes labai skirtingi, visi tikrai. Organizmai skirtingi čia yra. Jo, mano pasinis klausimas. Marekai, tu gali neatsakyti šitą klausimą. Klausimas abiem, bet kaip norit. Tai tas žmogus, kuris vartoja ir ne dileris, ar jis yra nusikaltelis? Tai gal Giedrius, jeigu pradeda. Ja. Tas, kuris vartoja? Jo.
Ir yra nedileris. Nedileris. Pažiūrėjau, jis pats savo, jis ten parūko, žolės suktinė. Tai jis pats savo ir tik tai nudaro savo nusikaltimą. Tas pats kaip rūkant arba geriant arba valgant nesvaiką maistą, tai tu darai tik tai savo nusikaltimą, tu žaloji save. Jeigu tai čia yra tavo reikalas, tai čia nėra, jisai nėra nusikaltimas, tikrai. Hmm. Ačiū. Marek? Aš galbūt pasakysiu, kad kaip aš apie tai sakiau, kad kiekvienas žmogus žino, kad šiuo metu tai yra už tai grėsia baudžiamo atsakomybė turint narkotinių medžiagų ir tu pats vertini ir priėmi tą riziką ir pats taip pat riziką prisėmi, ką tu nusiperki, kad tu ką tie maišę nusiperki ir ką tu gali pavartoti, tai tu gali pirmiausia savo pakenkti ir gali pakenkti tiem. O tai irgi jau yra atskiras nusikaltimas. Aš manau, kad ar tai žmogus vartojantis yra nusikaltelis, ne, bet jis daro jis gali padaryti nusikaltimą. Arba netgi tapti pas nusikaltimą auką, kadangi apsivartojas gali tiesiog išskristi ir jį gali plėšti. Nors dabar vat, pagalvočiau, kad, žinai, kaip ar rūkantis kontrabandinės cigaretės žmogus yra nusikaltelis? Taip, jis nusikaltelis, nes jis perka kontrabandinę prekį, tiesa. Jis pirko tai, ko negalima, kad būtų pardavinėjama. Tai kaip ir su žole, žmogus irgi perkantis tai, ko negalima pardavinėti, jis irgi jau daro nusikaltimą. Tai, kad taip jisai, kaip sakoma, Marikas va, gerai pasakė, tai jisai, tai, kad žmogus save, žinai, kaip nusakau, bet čia yra gerai pasakė, nesakau, kontrabandinės cigaretės, kai tu perki, tu daraigi nusikaltimą, tiesa, nu, tu palaikai tai. Ekonominis nusikaltimas, nes tada valstybė, nu, negauna mokesčių. Nu taip, tai už žolės negauna, kaip perki žolė, irgi nieks nemoka mokesčių. Valstybė nedarai. Nu, jeigu pagal individualią veiklą dirbi, tai gal ten gali pardavinėti. Ten turi parašyti numerį pagal kokią sritį. Aš manau, legalizavimu galima skirti atskirą labai ilgą gerą podcastą šitam dalykui. Jo, legalizavimu, nes ten irgi yra pliusų, minusų, tikrai. Aš manau, ten labai daug ir tikrai populiaru būtų. Nu gerai, tai ta tokia perspektyvė gaida, kitą podcastą daryti apie legalizavimą. Jo, bet čia toks koalicija galiu gyventi neturi pozicijos dėl legalizavimo, mes turim poziciją labai aiškiai dėl dekriminalizavimo, nu, bet jeigu pašnekovai siūlo tokį, nu, kitą temą, tai gal reikės ir padaryti. Bet žinai, Girvidai, aš gal geriau šiek tiek pertrauksiu, aš galvoju, kad iš principo, taip mano subjektyvi nuomonė, jeigu tu jau dekriminalizuoji narkotikus, tai iš principo tu jau ir juos legalizuoji. Bet tai, o tai reiškia prieš tai, kol kai ne, nu, jos kriminalizavo, tai pas mūsų reiškia visą laiką buvo legalizuoti jie? Ne, jeigu jos okay. Kriminalizavo, tai... Nu, jos kriminalizavo prieš kiek? Kelis metus, ar ne? Man atrodo, 17 berods. 17, tai ką, tai reiškia, iki 17 metų buvo legalus narkotikai? Ne, aš turėjau omenyje, tu jas dekriminalizuoji, tam padarai administracinę, ten kokį nusirinkimą, taip toliau. Bet iš principo, jau kad jūs dekriminalizuoja, tai aš manau, kad jau tai yra tas kelias link legalizavimo turėtų būti. Nu, jeigu taip, grinai, vertinant iš šono, žiūrint, ką aš rezimuoju iš mūsų pokalbio, ką būtent girdėjau iš jūsų abiejų. Jo, tai... Ai, aš tai ne, aš tai prieš legalizavimą tikrai galiu pasakyti. Tai mūsų šalis nepasiruošus šitam yra. Tai... Mano organizacija turi pozicijas, bet aš tik noriu pasakyti, kad prieš tai turėjau pokalbį šitam pačiam formate su dviem teisininkais, tokiais labai rimtais, solidžiais. Tai būtent dėl kalbėjom apie tą kriminalizaciją. Ir teorinis variantas yra, kad kitas žingsnis gali būti legalizavimas, bet tai nėra formulė. Nes yra krūvo šalių, kurie dekriminalizavo, bet niekaip neina legalizavimo keliu. Taip, kad čia yra nu, labai daug diskusijų, labai daug aplinkybių, labai daug apystovų ir vienu žodžiu, aš tai, žinai, kai aš keliu klausimą, kodėl dekriminalizuoti, koks yra dekriminalizavimo tikslas, aš žinau, mano supratimu, narkotikų vartotojams juos reikia nebausti, bet jiems suteikti socialinę, psichologinę sveikatos paslaugą. Taip, tikslas labai paprastas. Jeigu kelia klausimą, kaip dabar Marek kelia klausimą dėl legalizavimo, o koks tikslas galėtų būti, čia rimtas klausimas. Ne, aš kad nesuprastinu klaidingai, aš dar turėjau minėjau, kad nu, tokia kaip formulė, kad sekantys žingsnis jau kaip ir link legalizavimo. Ir gal aš pandrinsiu dar Giedriui tuo pačiu, kad
kai buvo, sakykime, sunaikintas taboras, tai nu, miestas tikrai nebuvo pasiruošęs narkomano antplūdžiui, taip sakykime. Taip. Narkotikų vartotojų. Narkotikų vartotojų, gerai. Tai aš manau, tikrai daug žmonių pastebėjo tai, kad yra pas juos laikiniai prasidėjo kažkai švirkštų valioti, dar kažkas. Na, aš manau, kad prieš dekriminalizuojant ir visą tai, sakykime, vis tiek tai labai užkils viešumą, reikėtų paruošti miestą tą. Žmonės reikėtų paruošti mentalitetą kažkiek mūsų peržiūrėti. Taip. Tai tas irgi yra. Ne, tai švietimas yra pats pagrindinis dalykas, man atrodo. Švietimas tai yra, nu, tiesiog, tai... Tai, kad kai mes kalbėjom apie tai, kad kai tu sakai, kažkas alkoholio pavartojo, su tuo sumaišė ir visą šitą, tai jau švietimas padarė žingsnį dėl tų lentelių visokių, kurios yra, kurios jaunimoje atrodė, kad tai yra neįmanoma. Mūsų šaly, kad yra lentelės, kur surašyta, ko su ko negalima naudoti. Bet tai, man atrodo, tikrai nepaskatino visus vartoti, o tik padėjo kažko nevartoti, nes jos tikslas tos lentelės yra tai, kad nevartoti to ir to, o nevartoti tą su tuo. Jo, tai aš manau, kad mes baigiam tokią įdomią, labai perspektyvinę gaidą. Buvo, man atrodo, labai įdomu ir iki kitų susitikimų kitose temose ir gal net pasibaigus karantinui, gal galima bus susitikti gyvai.